Visi ateikit pas mane. Visi pas mane ateikit. Visų pirma, sveiki visi ir skrenda mūsų 80 žmonių. Visi yra praėję testus, bet iš tų 80 žmonių 8 žmonės nepateko. Nu, kitaip tariant, buvo 88. Tai vadinasi, COVID-as iš esmės yra tikrai aplinkui pakankamai stiprus. Tai ką sako nuojauta, koks šis Dakaras ir pats ko tikiesi iš jo? Neturiu nuomonės ir kažkaip kol kas buvom labai užimti ir toks, na, nuojautos nėra, yra nuovargis. Tai ką, Vilniaus oro uostas, panašu, kad tas laukimo ir marinavimo laikotarpis baigėsi. Jeigu viskas gerai, turėtume vidurnaktį apie 1 valandą nakties Saudo Arabijos laikų būti jau Džedos oro uoste. Nuo tada mūsų prasideda 48 valandų karantinas, paskui yra privalomas testas ir dar 24 valandas lauksime rezultatų. Šiandieną šiek tiek patampė nervus situacija su baltarusais, tai yra Mazo komanda. Važiavo į Lietuvą, jie skrenda tame pačiame skrydyje. Lietuvos ir ES sienos šiuo metu yra uždarytos, tai noriu padėkoti Užsienio reikalų ministerijai, kad operatyviai greitai sutvarkė leidimus. Tai kelionė prasideda, Dakaras irgi. Aš nesuprantu nieko apie kvotus, žinai, bet bendrai truputį suprantu, kas yra Dakaras. Nu, galvoju, kad truputį suprantu. Laukiu, greičiau prasidėtų. Paprastai žmonės, kurie važiuoja pirmą savo Dakarą, labai daug žino. Pagal save atsino. Paskui pradedame žinoti mažiau. Su tokiu automobiliu Dakaro gal ir nelaimėsi, bet kasdienai ledas. Pasidomėk InBank automobilių finansavimu. Labiausiai džiaugiuosi dėl išėjimo avarinio vietų, kad kojos telpa. Dažniausiai problema būna. Tai galima sakyti, beveik fizinę klasę skrendam. Toj blogoj situacijai gausi geriausias variantas. Skrendam tiesiai, nes būtent dabar Istambulė lipėjau. Dabar skrendam tiesiai, tai ką? Va. Nežinau, ką pasakyti, tai žymiai geriau negu ką prieš tai turėjom, nes nėra persėdėjimų, kontaktų mažiau, tai kad viskas laiko. Kol kas kaip arabų šeikai jaučiamės. Ir pavalgyt gavom, ir išlipt nereikia. Žiauriai gerai, stopim laiko. Super. Negrįšim prie netiesioginio. Nulis šansų. Nu, mažai šansų. On behalf of GetJet Airlines and all the crew, we wish you the best results in this Dakar rally, and we hope to see you on board one more time again very soon. Super, thank you. Welcome. Yeah. Thank you. Visų pirma, tai labai smagu jau būti Saudo Arabijoje. Okay, mes žengėm žingsnį, atsidūrėme naujo Dakaro žemėje ir mes jau čia. Tai per visus mano 9 metus Dakare tai yra pats greičiausias nuvykimas. Iš esmės tikrai labai patogu, tu 7 valandą vakaro išskrendi iš Vilniaus ir pusė 2 nakties tu jau esi Saudo Arabijoje. Tai toksai, tikrai labai patogu. Ir iš vienos pusės tas stresas, kur čia sustojo tos komercinės avialinijos ir taip toliau. Ir atrodė, kaip čia dabar bus, čia dabar labai brangiai mokėsim ir visą kitą, bet dienos pabaigoje man atrodo, kad šansas buvo lietuviams susivienyti, šansas buvo susirasti kitų papildomai keleivių. Tikrai padirbėjom turbūt gal ir nemenkai, bet šita galimybė mums suteikė šansą pamatyti kitaip ir gavosi geriau, negu būdavo visada. Tai man atrodo, kad čia toksai puikus pavyzdys, kad mes labai dažnai bijom naujų dalykų. Mes dažnai darom, kaip esame pratę daryti ir nebūtinai tai yra pats geriausias variantas. Tai va čia yra, kai išgirdom žinią, kad viskas stoja, atrodė, kad kas čia dabar bus, o iš esmės, tai man atrodo, mes išėjom nugalėtojais. Bent jau šią akimirką aš taip galvoju. Gruodžio 30 turėtume pasiimti techniką. Gruodžio 31 mes turėtume jau testuoti technikus ir techniką. Ir tai yra mūsų sutarta data su Toyota Gazoo Racing, kada mes darome bendrą treniruotę. 1-2 sausio yra techninės administracinės patikros vienam kitam automobiliui. Sausio 2 jau yra prologas.
sausio 3 viskas, lenktynės prasideda, tai turbūt kokios 5-6 dienos ir lėksim.